Jau kažkur nuo 23 ar nuo 24 metų aš pradėjau sistemingai medituoti pirmiausia, o paskui jau atėjo aiškus pajautimas, kad noriu dirbti konkrečiai su žmonėmis ir labai greitai aš tą pradėjau daryti, pabaigus bioenergetikos kursus. Psichologija Vilniaus universitete esu pabaigus, bakalaurą ir magistratūrą ten pat. Paskui iš jos aš išvažiavau studijuoti į Ameriką, į vieną iš pačių geriausių klinikinės hipnoterapijos akademiją ją pabaigiau. Šita visa patirtis, jinai dėliojasi nuo to laiko iki dabar. Ir dabar aš tebesu dar kelyje ir tobulėju pati, padedu žmonėm eiti lengviau per gyvenimą, taip pat atrasti save. Esybės mandala tai yra aritmetinė astrologija, kur mes verčiame įgimtus duomenis į skaičius ir tada braižo schema ir pagal ją matosi planetų judėjimas. Ir matosi tokie kertiniai likimo dalykai. Gali būti vidaus organų, stuburo kažkokie nesklandumai. Visi tie dalykai, juos galima numatyti ir iš anksto pradėti su jais po truputėlį dirbti. Kadangi aš dirbu su vaikais, su paaugliais, tai aš dažnai tėvam iš anksto pasakau, kad kai darysi ten profesinius pasirinkimus, kad rekomenduočiau ateiti pačiam vaikui ir kad jam būtų asmeniškai girdint sustatoma šitą diagramą ir kad jis galėtų rinktis. Meno terapija tai yra labai puikus instrumentas. Jos pagalba mes galim iš karto susiliesti su pasąmonė. Tai yra toks universalumas, kad galima dirbti faktiškai su bet kokiu klausimu. Pradedant sveikatos, baigiant socialinius kažkokias tai nuoskaudas, psichologinės traumas ir panašiai, nes po kiekvieno seanso nesupranti kas, nežinai kaip, bet viduje lieka šviesiau. Žmonės, kurie ateina hipnoterapijai, jie tai atranda patys. Tai yra žmonės, kurie jau yra pasiruošę iš tikrųjų keistis ir jiem tik reikia pagalbos, kad jisai galėtų išjudėti iš to savo taško, sukoncentruoti valią, sukoncentruoti energiją ir išjudėti savo tikslo link. Tai yra puiki metodika dirbant su bet kokiais klinikiniais kūno simptomais, pradedant darbu su pasitikėjimu su savimi, su kertinėmis, taip sakykime, schemomis, kurios yra mums įgimtos iš ankstyvosios vaikystės patirties. Tos taurių rinkinys, kurį aš atsivežiau, yra skirtas būtent psichoterapijoms su garsu, darbui su dažniu. Jeigu pasakai žmogui žodį, jisai praeina krūvą protinių filtrų ir vis ne visada dar ir daina iki žmogaus sąmonės. Tuo tarpu, kada tu dirbi su garsu, garsas eina tiesiai į pasąmonę, be jokio filtravimo ir todėl jisai veikia daug efektyviau ir daug greičiau. Viena iš jų šitų taurių yra skirta darbui su sąmoningumu, o kita grinai žemės vibracija kyla į širdį ir gydo širdį. Tai vienas iš jų yra dirbantis su viršugalvio centru, kitas yra konkrečiai dirbantis su trečia akim aktyvuojantį, atstatantį, subalansuojantį hormoninę sistemą, kitas yra dirbantis su meilės vibracija, jinai virš žvaigždinė, virš čakrų yra. Ir kita yra dirbantis su pilvo apačios centru. Taro padeda komunikuoti su pasąmonė, nes kiekvienas žmogus žino geriausiai, kas jam yra geriausiai, nes visa ta informacija jau yra įrašyta jo pasąmonė. Pasąmonė visada nori padėti žmogui, todėl jinai visada ištrauks geriausią tą kelią. Taro mes galime naudoti diagnostiniais tikslais, pavyzdžiui, pradedant fiziologinių lygmenių, baigiant emocinių subtiliuoju eterinių lygmenių, kai dar liga yra tik užuomazgoje, jos dar nesimato simptomų rimtų, o mes jau turėdami informaciją, pradėdami prevenciją, galime išvengti to susirgymo arba nesklandumo. Naudinga gali būti bendra prognozija jau vien tam, kad dažniausiai žmogus turi tam tikrą fokusą į kažkokį tai nesklandumą savo gyvenime. Ir per tai jisai nebemato visos realybės aplamai. Kada mes einame į bendrą prognozę, tada žmogaus akiratis plečiasi. Ir tada yra galimybė nepražiūrėti kažkokių esminių dalykų, nepadaryti klaidų. Ir taro jam sucentruoja. Ir tada atsiranda jo toks aiškesnis matymas ir tas jo kelias tampa lengvesnis. Jis tada energiją koncentruotai nukreipia ten, kur yra efektyviau. Sprendimą
pasveikti, pirmiausia, tai turi priimti pats žmogus. Ir jeigu jūs jaučiate, kad aš galėčiau jums padėti, tai reiškia, kad jūsų pasąmonė jau nori jums pasakyti, kad gerai būtų ir kreiptis, nes kiek galėsiu, maksimaliausiai leis mano žinios ir galimybės, stengsiuos būti naudinga, palengvinant visą kelią gyvenime.